Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Dar viena diena ir kaip mes ten sakome, dar vieni nuotykiai. Dažniausiai nuotykių nebūna, bet vis tiek turime neblogas dienas. Taigi, šiandien tik matematika, rytoj matematikos kolis, todėl šiandien reikės daug pasimokyti ir aplamai turime tikrai daug namų darbų iš matematikos pusės. Todėl šiandien, manyčiau, bus tikrai ką veikti. 10 minučių matematikos paskaita, varame ją ir po jos, toliau matysime, kas įvyks mūsų dienai. Ta pasibaigė. Dabar yra pietų laikas, tai buvusiu klasioku Algirdu susitariu susitikti papietauti biškį Oze, todėl dabar varau susitikti su ja, pabendrauti biškį. Galbūt gal kažkas taigi dar nuveiksime, dėl to, kad jam paskaita pusė trijų. Turime 2 valandas, todėl matysime, gal kažkas bus arba nieko, todėl išlysime pakalbėti, pabendrauti ir tiek. Nes reikia, kartais tikrai reikia. Jau posakį biškį subas nuskrydo, žiūriu į šalį. A tai nėra gerai. Paskraido labai laidai, gadinasi tie, kurie yra prijungti. Ajajaj. Reiktų kažką įdėti, kad jis neskraidytų. Ir čia žinoma, žiūri geras apšvietimas, tobulas. Matosi bičiai vandens parkas. Reiktų kažkurią tai dieną ar aplamai kažkada tai nulėkti į mažį, turėtų būti savai smagu, bet aišku, reikia susiderinti kokią grupę žmonių, kad biški pigiau ir įdomiau būt. Tai va, tai bus ateityje, taip, reikia dabar prašyti Algiui, žiūrėt, kuris yra ir varyt pavalgyti. Va, Algirdas mūsų, valgo į tą, aš čia pasiėmiau tokį rinkinį, salotos, veikesnis dalykas, kur reikia išbandyti kažką kitokio biškį. Nu ką, paragausim, kaip skonis, nes net neprisimau. Kaip pavalgyti? Sočiai. Jis turi daug pinigų, išleisti man kaip pinigus, ne? JBL norėjom, masubas JBL. Žiūrėk, kokia kompa čia. Nupirk man Algi, va. Mažytą nupirk, va. Nu, jei gerai, pradžiai, tai gali mažytą nupirkti. Gerai, atrodo šį kokybę, gerai. Ei. Žiūrėk, kieno geresnė kokybė. Pažiūrėk, aš čia per daiktą. Žiūrėk, šitas dar mažesnis. Tėva daiktas, ne? 100 žiūrėk, nėra kameros. Aha. Sveiki. Sveiki. Žiūrėk, galiu paklausti, ką čia viskas matau? Nu va, pavaikščiam topo centre, sako, kam čia filmuoji topo centre, ponė, sakau, vlogai, ai, tada viskas normaliai, sako, ką biškai keistai atrodo, sakau, nu kainu, sakau, jau daug laikas, sakau, šiam vlogui, todėl man tai viskas normaliai. Tavo toks nuotykis va įvyko, viskas šiaip normaliai, dabar judame atgal aš į baraką, jisai į paskaitas. Žiūri merginas, ne? Vėl grįžom prie 4K raiškos, nes kažkaip man su 60 fps gal ir gražu, bet ar daug fokusas gribavoja, tam aš manęs fantikas yra. Iki rytojaus reikia išmokti matematiką 13 PDF formatu sukeltų paskaitų, kuriuose laikoma po 30-20 puslapio informacija. 65 klausimai, iš ko bus koliokumas. Ir yra vienas A4 lapas, kurį galima atsinešti koliokumą, kad padėtų rašyti tą visą koliokumą. Bus smagu, laukia tikrai rimtas iššūkis. Iki rytojaus pietų išmokti tiek daug ir viską perskaityti, bet manau pajėgsime ar pavyks. Labiausiai yra iš 65 klausimus atsakyti ir bus gerai. Didelis pašalinis garsas buvo, atsiprašau dėl to, dabar biškį ramiau. Jei žiūrite tada, kada kelta penktadienis, todėl šiandien man reikia pasakyti visus laimėtojus. Tai yra 3 laimėtojai, kaip matote, su jais visais susirašiau, vienas dar netrašė, jei kažkuris vienas netrašys, kažkuris kitas iš jūsų bus laimėtojas tada. Atsakysiu tada jūsų tą komentarą, tada viską sustarsime, nes 2 susisiekiau, abu parašė, trečias kol kas ne, todėl nežinau. Kai šis epizodas bus viešas, galbūt jau bus susisiekęs, jei ne, bus praradęs biletą. Taip, šiandien kaip ir ketvirtadienis darome tas reklamas, dar vienas žmogus, kuris paprašė. Paskutinis dalykas yra tas, kad balsuotumėte už šią nuotrauką, kurią jau rodžiau praeitą savaitę. Tiesiog šiandien dieną galima balsuoti, todėl siūlyčiau jums dar padėti jiems laimėti. Ir lyg ir bus viskas šiandien ties visais tais dalykais. Konkursas buvo toks, koks buvo, labai daug dalyvių nebuvo, todėl tikimybė laimėti buvo didžiulė. Bet biletą neturiu tiek komentatorių, todėl daviau tiek, kiek davė man. Lapą rašiau gal 3 valandas. Atsakiau į 65 klausimus, kurie buvo ir grinai visus taip surašiau. Šitą visą lapą nešiuosi kolį, bus tikrai ką veikti. Šiaip manyčiau, teorija visai neblogai pasikartojau. Dar taip nesimokiau, kad tiek daug rašyti ir tiek viską daryti, čia buvo toksai tikrai, kad wow. Tai buvo jau kartų, kad tenai daug dalykų tiek laiko darai, bet nebuvau susilgęs tiek laiko ties matematika. Sveiki atvykę į universitetą, ne? Žiauru, tikrai žiauru, bet būna. Matote, ką jau rasveikia. Kūrėsi savo ateitį universitetą atžvilgiu, nors nežinau. Ar to ateitis bus labai wow universitetu ar ne, bet matysime. Galbūt jis mums labai stipriai padės. Nes pakol kas viskas einasi dar visai neblogai. Ties mokslo atžvilgiu, ties vlogo atžvilgiu, tiek savo svajonių. Dėl to, kad mokslas mums duoda geresnį išsilavinimą, didesnį sampratą apie viską. Ir tikrai išmokstame daug įvairių dalykų, kurie netgi ir praverčia. Tai yra žiauriai figenai. Ties šitais dalykais tobulėjame vis kiekvieną dieną, nebijodami kalbėti su kameromis ir panašiai. Ties savo svajonėmis, kad tiesiog biškai gyveniname tai, ką esame užsirašę ant savo sienos namie, todėl tai yra liuks. Kai matot, pavogiau visus sabaliukus, buvo pilnas, dabar jau tuščias.
Pavartam konspektus. Visio šiandien. Sugalvojau, kad nepaliktųsiu tiesiog taip kabant. Ne tokia kaip ir sportiška šiek tiek dalyka, nors nesu aš toks labai sportininkas ar kažkas tokio, bet labai dažnai man parašo vienas kitas žmogus, kokius sporto pratimus naudoji, kaip tu turi tokį pres ar kažkas tokio, todėl pasidalinsiu vienu pratimu, kuris manyčiau gal ir geras, gal ir įdomus, gal ir nelabai efektyvus, nežinau dar, pas daug nebandžiau, bet manyčiau, jums pravers tai pabandyti ir pažiūrėti ir vertinti ir pasakyti, ar geras pratimas ar ne. Tai bus pratimas toksai, kurį reikia daryti tiek, kiek pats gali. Šiaip pabandome kartu ir paskui vis tiek žinau, kad bus koks vienas kitas rimtesnis sportininkas pasakys. Ar čia geras dalykas, ar ne? Atsigul dantys, žinoma, padarom šilimą prieš darant tokius dalykus. Tada pakeliam kojas, nu, per sprendį. Tada, būna tokiai pozicijai, kelti su savo priek. Taip, opa, įsikeli, nugarą laikote stipriai, kojas laikote stipriai, prie tas labai stipriai įsitempia. Vėl grįžtate šią poziciją. Ir vėl, opa, vėl aktyvuojasi, vėl, opa. Ir taip. Kiek galite. Iš pradžių galite bandyti padaryti 10 ir taip sujungti su visais kitais pratimais, bet pabandykite, nes man šiaip labai įdomus, bet niekada nemačiau, kad kuris YouTube'e darytų tokį būtent pratimą. Todėl man labai įdomu būtų, kodėl nieks nedaro jo. Ar jis beprasmis, ar kas yra. Šiaip, kad dirba raumenys, viskas dirba, tikrai jaučiasi, todėl nežinau. Manyčiau pabandyti, kai nieko neprarasite. Tai va. Jei būtent toks pratimas jums patiks, tada matysiu, kad yra tas susidomėjimas vadinamas, tada galėsime tikrai išleisti tą vadinamą savo programą, kurią kaip ir esu vos neparuošęs. Todėl nežinau. Viskas priklauso nuo jūsų, kad nebūtų taip, kad tiesiog išleidžiu ir tada bereikalingas išleidimas dėl to, kad jums nepatinka. Todėl geriau pradėti tai pabiškį, susižinoti jūsų nuomonės būtent apie tokius pratimus, sakykim, kad kažkas biškį kitokio ir kaip kas dirbasi. Jei normaliai viskas yra, ta prasme, šis pratimas nežaloja kūno labai ar kažkas tokio, todėl laukiu jūsų atsiliepimų ir lyg ir tiek šiandien. Taip, žinoma, žinau, kad atsiliepimų beveik nieko nebus, bet nieko vis tiek. Galbūt atsiras netyčia kažkas tai. Kodėl tai manau, todėl, kad dabar yra toks laikas. Ir tai pasakęs, susitiksime draugai rytą. Sakiu tave pasdu, su kitais natikiais. Prenumeruokit, sėkit sąsajonį ir draugai. Tiesiog studijuokime, dirbkime ir darykime tai, kas mums patinka. Iki. Ja. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. 4K yra 4K. Mane kompiukas miršta jau. Just study a lot, nes reikia išlaikyti, nes jei bus skola, bus blogai. Tai va, kiek mes to nebus, nes tikrai reikia mokytis, reikia.